Esame Vilniaus universiteto chemijos fakulteto polimerų chemijos katedroje, kurios viena iš svarbiausių mokslinio tyrimų krypčių yra krūvį turinčių polimerų, vadinamųjų polimerinių elektrolitų, sintezė ir tyrimas. Polimeras tai yra daugumoje atvejų organinė medžiaga, kurioje, jeigu imti elementais, tai dominuoja anglis, vandenilis, yra deguonies ir azoto. Bet svarbiausia, kad jos molekulės yra didelės. Mes bandome imituoti taip, kaip gamta sukūrė tokius polimerus. Tai yra, gamtoje be abejo yra statybinės medžiagos baltymai, angliavandeniai, vadinami glikoproteinai, kur pagrindinė grandinė yra baltyminė, o šoninės atšakos krūvį turintys angliavandeniai. Mesgi konstruojame iš sintetinių polimerų panašias struktūras. Ir norime pasiekti panašų efektą reikalingą technikai, kad tarp paviršių, ypač tarp nano paviršių, tai yra daug kur einama į miniatūrizavimą, į nano variklius, mikro variklius, mažų objektų judėjimo galimybės. Ir čia menkiausia trintis yra didžiulis stabdys. Dėl to tokie tyrimai yra labai svarbus nanotechnologijai, bionanotechnologijai ir panašioms sritims. Ilgametis darbas, stažuotės ir nuolatinis domėjimasis šia mokslo sritimi leidžia Vilniaus universiteto chemijos fakulteto polimerų chemijos katedros mokslininkams ne tik sintetinti polimerus pagal jau sukurtus ir patvirtintus metodus, bet ir patiems prisidėti prie mokslo pažangos, tobulinant jau esamus metodus. Iš pradžių mes susigalvojame, kokią sintezę mes norime padaryti, kokį produktą susintetinti, pasirenkam metodiką, gyvybingą radikalinę polimerizaciją, pavyzdžiui, su kuria mes pagrinde dabar dirbame. Tai yra gyvybinga radikalinė polimerizacija, jinai atkartoja baltymų sintezę ląstelėse, tai yra žmogaus organizme. Jinai vadinasi gyvybingoji radikalinė polimerizacija dėl to, kad jinai iš tikrųjų jos natūra kaip ir yra gyvybinga. Jinai niekada nesustoja augti ir galima bet kada prieauginti kokias norime tik grandis. Tai yra labai didelis pliusas sintetinant visiškai naujas medžiagas, kadangi mes galime pasirinkti kokius blokus prieauginti, kokius santykių prieauginti. Tai yra kaip žmogaus ląstelėse daro baltymai, kad jie prieaugina po vieną grandį ir kontroliuoja, kiek tų grandžių turi užaugti. Taip pat mes kolboje darome ir pasirinkame tam tikrus santykius, kiek mums reikia užauginti grandžių, kokių savybių jo turi būti. Pavyzdžiui, vienoje polimerinėje grandinėje mes galime sujungti, kad ir 5 ar 10 skirtingų savybių. Tai yra tas pats polimeras gali pasižymėti ir gerų tirpumų tam tikrose tirpikliuose, ir stipriomis mechaninėmis savybėmis, ir skaidrumu, ir kažkokiomis optinėmis papildomomis savybėmis, specialiai lauš šviesą ar dar kažkas. Žinodami savybės medžiagų, kurias mes norime susintetinti, mes viską susirašome ant popieriaus pirmoje vietoje. Tada susižiūrime visas medžiagas, ar mes visas turime, iš kurių sintetinsime galutinį produktą. Na ir tada darome sintezę kolbutę. Sintezių trukmės būna labai įvairios, nuo kelių minučių, kelių valandų iki kartais dienos, kartais savaitės netgi. Susintetinę polimerą mes turime jį išanalizuoti, tai yra pažiūrėti, ar mes gavome būtent tą struktūrą, kurią mes buvome susimodeliavę ant popieriaus. Tam tikslui mes naudojame pagrindę molekulinių sietų chromatografą, kuris užrašo, nustato molekulinės masės, polidispersiškumo indeksą, pasiskirstimą, dalelių dydžius, formas, kiek kokių frakcijų yra, kiek maža molekulių, kiek polimerinių frakcijų. Ir su chromatografu mes būtent nustatome, ar mes gavome mūsų tikslinį produktą. Jeigu mes gavome tikslinį produktą, tai mes tada jau išskiriam šitą produktą ir atiduodam kitiems mokslininkams tyrinėti, ar fizikams, ar medikams, biochemikams, biotechnologams. Polimerų chemijos katedros mokslininkai tokius tyrimus vykdo vienintelį Lietuvoje.
Siekdami prisidėti prie mokslo pažangos, jie taip pat siekia išsiaiškinti, kaip gamta sukūrė tokias sistemas, tarp kurių beveik nėra trinties ir yra labai geras drėkinimas.